Lietuvos mokyklose pokalbius apie emigraciją rengianti Anglijos lietuvių bendruomenė diskusijas pradeda klausimu, ar daug planuojančių emigruoti. Tauragės rajono Skaudvilės mokyklos salėje pakyla trečdalis rankų. Kiti savo ateitį sieja su Lietuva. Aš visiškai negalvoju apie emigraciją, nežinau, manęs nevilioja tas užsienio šalis. Planuoju studijuoti pati Lietuvoje, labai norėčiau įstoti į Vilnių. Todėl niekada net nesusimaščiau apie tokias galimybes. Manęs nevėlioja užsienio šalis, nebuvau pagalvojusi, nes išvykus ten taip pat reikėtų dirbti kaip ir Lietuvoje, niekur nebūtų lengvas kelias. Ten nuvažiavo žmonės, dirba dieną naktį tiesiog ir kaip vargai jie dirbo, o čia Lietuvoje tu dirbi tarkim nuo 8 iki 5 tau darbas, tu aišku tokio atlygimo negauni ten didelio, bet tu dirbi, jeigu dirbi savo mėgstamą darbą, savo mano malonumui, aš manau, kad tu tikrai gali būti laimingas Lietuvoje ir nereikia ten to vergoviško darbo užsienyje. Nei šaltos žiemos, nei darbo paieškos nebeatbaido norinčių gyventi Lietuvoje. Statistikos departamento duomenimis pernai iš Lietuvos emigravo trečdaliu mažiau nei užpernai. Dėl emigracijos Lietuva neteko 3300 gyventojų. Tai yra mažiausias netekimas nuo tada, kai Lietuva įstojo į Europos Sąjungą. Praėjusiais metais iš Lietuvos išvyko per 32 tūkstančius žmonių. Į Lietuvą atvyko beveik 29 tūkstančiai gyventojų. Vytauto didžiojo universiteto demografinių tyrimų centro vadovė sako, kad permainoms įtakos turėjo Jungtinės karalystės sprendimas išstoti iš Europos Sąjungos. Be to, Lietuvoje sumažėjo jaunų žmonių, tad mažėja ir išvažiuojančiųjų. Migracijos apimtis turi mažėti, nes ateina kartos, kurių yra nedaug. Gimusios, kurios intensyviausiai migruoja, kurios yra kaip tik tojo intensyviausio emigracinio amžiaus sulaukia, tai gimusios 90-tieji metai, kada gimstamumas labai kryto ir tos kartos labai sparčiai mažėja. Tai akivaizdu, žiūrint iš demografinių tokių pozicijų, tai akivaizdu, kad nebėra taip vadinamo migracinio potencialo. Čia ir Lietuvoje netai blogai gyvent. Mes gyvenam dabar ekonomikos pakilimo metu, kas reiškia, jog žmonės darbo, kas ieško, tas randa, ir aplamai yra darbuotojų trūkumas, tai atlyginimai didėja arba galima išsikovoti geresnius. Ir turbūt nėra taip sudėtinga čia gyventi, kaip kad buvo anksčiau. Pernai iš 29 tūkstančių į Lietuvą atvykusių žmonių 16 600 lietuviai gyvenę svetur. Kitim užsieniečiai. Iš jų daugiausia ukrainiečių – beveik 6 tūkstančiai. Atvyko per 3 tūkstančius baltarusių – 780 rusų. Kur yra mažiau kvalifikuota darbo jėga, kur tie atlyginimai pas mus ir taip nebuvo dideli, ir tas automatizavimas brangesnis santykinai, jos ieško kaip atsivežti pigesnių darbuotojų. Ir vat į tas vietas, į tos sektorius atvažiuoja bet artimiausių kaimininių šalių gyventojai. Taip, pas mus jiems atlyginimai yra labai dideli. Tikrai, ir juos tai labai skatina, plus netoli važiuoti. Statistikos departamento duomenimis Lietuvoje gyvena 2,794,000 žmonių. Per metus gyventojų sumažėjo 0,5%. Daugiausia dėl to, kad buvo daugiau mirusių nei gimusių. Reporteriai Kristina Karlonė ir Mindaugas Vasiliauskas.